Ja. Matai, čia važiavo, važiavo. A dabar blema kažką tai. Gal iš tikrųjų prūva daugiau tai kiek. Na, visu lūštą daugiau. Kur čia reiškia šitą tarpę? Šitą, kur dabar jo įvedime? Šitą? Artimi toli. Va, žiūrėk, plaukėt jie palapinę tą, matai? Jie savo atskirų trasų pasidarė, pabiški su naravėliu, žiūrėk, išsitraukė ir... Lembas jiems kas savo padarė, reikia gerti. Duodu raktelius, tai... Tai fai. Nuveismu vis tiek. Žiūrėk, va, mįsų mašinį pasitraukė. Ne? Mįsų mašinį iš šonų pasitraukė. Taip. Tokį jėgą, kaip... Va šitą pusę patrasti. Važiavo, atsit nevažiavo. Išjungit ir palaukit. Papūrį. Kur tau nežiūrėti? Na, kad tas mėgis. Dėjus, dėjus, šitą pusę. Na, einam ten pas savo. Ėjo, nu tai. Sankamas.